Vienas, du, trys. Jei atspėsite, kas yra mano rankose, mes ne tik padovanosime jūs tai, mes pakviesime jūs į svečius. Į Druskininkus? Taip. Visgi nuo ko viskas prasidėjo? Nepatikėsite. Labai seniai, gal prieš 600 milijonų metų, skrido milžiniškas meteoritas. Ir bumtelio kaip tik čia, visai netoli Druskininkų. Geras tiesa. Va kodėl druska atsirado arčiau žemės paviršiaus, o šiuose vietose į žemės ėmė drįžti sūrų sveikato šaltiniai. Nu, dabar atsipalaiduokime. Visi iš prigimties mes esame kūrėjais. Deja, laikui bėgant, pamažu tai pamirštame. Kviečiame jūs į sūrę pamoką. Kartu prisiminsime vaikystę. Bus sūru iki saldumo. Štai jums sūrus kukuliukas. Ir tik pasižiūrėkite, kas jame buvo pasislėpęs. Jūsų vaikystėje avinėliai buvo cukriniai? Žaiskime toliau. Štai jums beformis druskos gabalas. Pabandykime tiesiog pafantazuoti, įsižiūrėti, pajausti. Jame taip pat gyvena graži forma. Na štai, jūsų pirmoji personalinė sūri paroda. Iš tiesų reikia labai nedaug, tik dviejų magiškų žodžių. Nagi pakartokime juos. Noriu kurti. Garsiau. Noriu kurti. Ir dar kartą. Noriu kurti. Ir paplokite savo, jūs jau sukūrėte.